Šį kartą ne. Be šansų. Traukiam kuprinę. Rogės, graštą. Spiningėlį. Liūdesį. Nepatinka man. Su pietum vištienos dešrelės su pupelėm. Oi, saulės gerai galima būtų pamiegoti. Taip neapsispręsti. Atsidariau, bičiuliai, atsidariau. Ką, bagažinę atsidarom. Traukiam rogės, graštą. Gal ne. Šį kartą ne. Šį kartą traukiam kuprinę. Ir traukiam spiningėlį. Ajai. Va. Spiningėlis ir kuprinė. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kažkur tai šliaužiuosiu. Atvažiavau į tokį gražų Dzūkijos mišką. Kvepia. Paukščiai čiulba. Taip, šiandien gaudysim upėtakį. Bandysim gaudyti. Kaip seksis, nežinau. Kaip visą laiką man naujos vietos. Ne visą laiką gaudau naujose, bet šį kartą atvažiavau į naują ruožą. Aukštyn prie srovę. Nes visur labai aukštas vanduo. Tai pasižiūrėsiu, gal čia bus kažkiek žemesnis. Bet panašu, kad irgi bus baisiai aukštas. Bet, na, pasivaikščiosiu, patyrinėsiu, pasižiūrėsiu, kaip laikosi čia margiai. Apskritai, kokia čia žuvis. Ar čia galima pakrantėm vaikščiot. Užsidėjau, aišku, brytkelnes, bet žinot, kaip būna su tom brytkelnėm. Irgi prisėmė. Tai va, gerai, pasiemam mašiną, užrakinam, pasiemam spiningėlį ir galim pipinti. Paeisiu čia porą kilometrų, sakiau, prie srovę. Ir įvertinsiu, jeigu jau visiškai nieko gero, arba visiškai netinkamas man ar tokiam laikui vanduo, na tai tada grįšiu žemiau ten, kur paprasčiau galima prieiti prie vandens, gal ten kažką tai pagausiu. Sniego jau nėra, turėtų būti kažkiek pakritęs vanduo, bet dar anksti. Matysime. Gerai, tai ką, judam. O, bus čia smagu, man atrodo, šiandien. Ir būti toliau čia tokia pelkė, bent jau pagal žemėlapį, kiek matėsi. O čia jau daugėja medžių ir ta upė mišką tokį lenda. Pradėsim nuo čia žiūrėti. Praneša neblogą orą, saulytę, 2-3 laipsnių šilumos. Turėtų būti smagu. Na, vandens panašu, kad daug. Vandens labai daug. Upė didelė. Krantuose apsemta irgi viskas. Prieit bus reikalų. Gerai, kad aš čia su brytkelnėm. Oho, vandenukas aukštas. Dugno praktiškai niekur nesimato. Aukštokas vanduo. Perbris tupės čia be šansų. Neperbris. Vanduo tamsus. Na, bet gerai tai, kad jisai skaidrus. Na, čia beveik visą laiką būna skaidrus. Bet va tas, kad jinai labai aukšta, visur stipri srovė, nu tai gan sunkoka bus. Bet sunkoka bus man upėtakiam, tai lengva. Gerai, žiūrim kokį twitchinginį nedidelį minau tipo vobleraitį. Ir bandom gaudyt, kaip čia mums seksis. Pamatysit, aišku. Dedam šitą. Su jokį. Sparhedas. Pabandysim. Gal suveiks.
Jei ne kažką, tai kitką iškrapštysim. Pradėsim nuo šito. Pamatysim, kad čia bus toliau. Bet pradėsim tikrai nuo šito. Svarbu į pirmą medį neįvažiuot su juo. Tada tai būtų labai nefaina. Bent kažkiek tai pasisaugot. Gerai, eime. Graži duobė, bet aš jau ją čia išbaidžiau, atėjęs iš kitos pusės. Nu, vanduo aukštokas, nelabai aš moku gaudyti tokiuose vietose. Nelabai. Būtų žemesnis, būtų aiškiau. Dabar sunkoka. Pasikyčiau va tokį, va, gražiai dirba, pekiniška kopija kažkieno, tai sweet, bet labai visai fainiai dirba. Nu kažkaip va taip, nu praėjau aš jau čia beveik kokį kilometrą, kibimo dar nemačiau, takai nutrypti. Nesitikėjau tai pamatyti, bet pamačiau. Nutrypta ir matoma ir vakar čia buvo, ir čia vaikščiota nemenkai. Nežinau, kažko tai aplankė mane liūdesį, skaičiu ir vobleriukus ir viską, ir formas, ir bet kol kas nieko. Ir yra tokių vietų visai gražių. Bet visiškai niekas nepakimba. Upė tai visai graži. Mielą malonų būtų čia pagaut žuvį. Kol kas nepagaunam. Nu, dar eisim, dar gaudysim. Nu va, išlindau čia į kokias pievas. Nežinau, dar nebuvo nekibimo. Nežinau net ką daryti toliau. Ar eit, ar grįžt, ar ką. Tai nusprendžiau, kad dar truputį paeisiu. Tokį puskilometrį. Ir jau paskui grįžinėsiu, bet grįžinėsiu keliu. Matosi ilgas savaitgalis. Padarė savo pilną, iš tiesų tai pėdų nutrypta, išvaikščiota daug. Nežinau. Ir su pėdagi sunkoka man prie tokio aukšto vandens. Nelabai aš moku. Reikia mokintis tokiose vietose gaudyti. Man patinka seklios, upės, atabradai ilgi, seklumos. Nu ką, bandom čia kažkaip gaudyti. Nežinau, nemoko aš čia gaudyti tokiuose žapakštynuose. Oi, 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 oi.
Nu, dar truputį praėjau, bet nepatinka man. Nepatinka tokios upės. Labai jau gilu, nesuprasi net kaip normaliai pragaudyt, praves. Bandysim eit atgal pietaut, nes jau beveik 12 šiandien. Netrumpai užtrukau, gan kruopščiai tikrinau ir nieko. Tai dabar link mašinėlės. Papietaut ir sugalvot, galbūt į kitą upę nulėkt. Pasižiūrėt žemėlapį, reikia įsiskleisti. Nebus kaip pernai, irgi panašiu laiku. Patikrinau 3 beros upelius ir praėjau nemažai kilometrų ir nieko nepagavau. Kelis atsivėjimus mačiau. Tai irgi gerai. Tai va. Nu ką, reikia eit. Ieškočiau kokio keliuko. Labai man nepatinka, kai va tokiom visokiom pievom, nendrynai supeina. Ne. Ne mano upė. Gerai. Eime. Keista vandenukas. Pasidarysiu kokio tai gėrimo. Į termosiuką. Čia aš dar nemažą galą buvau nuėjęs. Ant tiesiosios grįžtant man gavosi kažkur tai apie apie kilometras, tai jeigu taip daugiau net, apie 1.5. Tai jeigu taip vingiuojant, tai tikrai čia nuėjau kokius 3 kilometrus. O galvojau tik 2 nuėjus. Gerai, šyla vanduo. Pasidarysim va čia kokio gėrimo. Šokoladinio, saldesnio. Čia iš kažkokio tai britiško sauso davinio. Va tokie va velniai. Gėrimas, o pietum vištienos dešrelės su pupelėm. O va čia tai bus kažkas tai. Ir čia va kokie tai sausainukai paragausim. Visai nieko. Saulė ką tik buvo išlindus ir vėl dingo. Ne reklama, bet virduliukas šitas tai labai neblogas. Fire Apple. Dar pirkau armiją ir civiliam, buvo kažkaip su didelė akcija. Tai gavosi gal 40 eurų. Tai superinis daiktas. Ta balionėlį jau beveik metai kaitino. Ir jisai dar nesibaigė, mažas. Greit užverda vanduo. Va, tiek kustačiau, o jau litrą, o jau va garuoja. Ir tai dar ne ant pačios didžiausios liepsnos. Aišku, jau reikia nusipirti kitą, bet į pabaigą, bet dar laiko, kas įdomiausia. Tai kompaktiškai susideda, viskas labai patogu naudot. Manau, internete tikrai rasit pagūglinę dujinę viryklę. Geras dalykas. Yra ir papildomų va tokių plokštelių, čia jinai skirta kažkokiai keptuviai gal užsidėti ar puodui. Tai va. Dar nenaudojau kiaušinienės, jokios nekepiau. Bet arbatai, kavai, kažkam tai va užsikaisti vandenio. Tai tikrai va toks va reikalas. Rekomenduoju. Gerai. Laukiam ir galvojam, kurgi reikia dar nuvaryti. Jau šitos upės nenoriu. Reikia varyti į kitą upelį. Varysiu į kokį mažesnį. Ten gal bus tik mažiukai upėtakiukai, bet jų bus. Manau. Gal. O gal ir ne. Reiks pabandyti. Šiaip vėliau smagiau, kai jau pradeda skleistis. Šyla vanduo, skleistis visokie pumpurai, lapeliai. Žolė želt. Smagiau. Dabar dar taip
niūroka. Viskas. Užvirė. Oi, saulės gerai galima būtų pamiegoti. Kvapas nieko. Kvapas nieko. Dešrelė. O jau padažo. Ko trūksta, tai druskos. Apie šitą nepagalvota buvo. Įpratęs, kad visi kiti sudaviniai tai būna per daug sūrus. O čia ne. Nu, bet valgyti galima. Susipakuojam. Ne, viskas susideda į vieną indelį, labai patogu, patogu, geras dalykas. Na, viskas. Įrankiukai. Svarbiausia, nepaliekam šiukšlių. Pa, opa, pa. Taip, spiningą reikia įsidėti, tai kaipgi čia be spiningo taip ir būtų likęs ant lango. Reikia suskleisti. Tas miškai kertami. Kiek jūs gali kirst? Panašu, kad saulytė išlindo normaliai. O aš jau prie kito upelio. Šitas tai tikrai bus mažiukas ir netgi per mažas. Per mažas. Tas buvo per didelis, o šitas bus per mažas. Vasara visiškai būna mažas. Pavasarį dar gal bus vandens. Pasižiūrėsim. Kažkoks briedis bėgęs vidury kelio. O. Nu va, vandens yra. Yra, viskas gerai. Kar ne per daug. Nu, pasižiūrim. Taip. Normaliai atrodo. Atrodo viskas čia. Super. Tik tai dabar galvoju ir čia. Super ir čia. Tik tai galvoju dabar, kur eiti, ar žemyn, kur sekliau ir srauniau, ar prie srovę, kur giliau ir ne taip srauno. Kaip galvojat, kur geriau eiti? Ar ten, ar ten? Kažkaip tai aš galvoju, eisiu prie srovę. Taip neapsispręsti. Eisim prie srovę. Gerai? Gerai. Taip. Su britkelnėm, tai čia man bus gerai bristi. Upelis mažas, reikia mažų masalų. Tokie vobleriai jau turbūt nelabai čia tiks. Netgi pradėsiu į kokią sukrę. Pirmo numerio. Turėtų čia jinai visai teisintis. O tada matysim. Ar vobleriuką kažkokį tai. Ar kažką. Bet čia iš vis vandens mažai. Skaidrus vanduo. Gylio visur. Iki kulniukų. Apačioj ten žemiau tilto. Dar sekliau.
užkibo. Mažučiukas, bet kibo. Neužkibo. Kaip gaila. O. Įsibaidė, buvo du upėtakiukai tenai. Bet mažiukai visi. Mažiukų yra, viskas čia visai įdomu. Čia labai seklo. Nu čia visiškai seklo. Va, braidžio įsam, gylis iki kulniukų. Čia įdomu net kur tie upėtakiai slepiasi. Turėtų kažkur tai tokiuose kraštuose pagilėjimuose būti jau. Bandysim surast. Mačiau kelis mažiukus, tai čia pagrinde turbūt bus mažiukai. Bet nu pagaut nors ką, būtų smagu. Oi. Kas? Šlapinam ranką. Va, koksai. Nu, bet kaip paėmės. Va, išimam. Plaukiam. O, nu, plaukiam. Manau, kad gyvens. Nu va, sukrė visai nieko tokią lapelį gaudyti. Visai gerai. Atsidariau, bičiuliai, atsidariau. Nors ir mažiukas upėtakutis, bet smagu. Pirma pavasarinė žuvis su meškerė, spiningėliu ir pirma žvaigždžiuvė. Aišku, maža. Nu, dideliai upėjai nieko nebuvo, mažai upėjai, maži upėtakiai. Gaudom, žiūrim, kaip bus toliau. Nu, čia tokia visai graži buvo duobukė. Joje ir tupėjo. Pagilėjame šitam. Upėtakiukų matosi vienas kitas. Pralėkė, bet mažiukai. Šitas, kur ištraukiau, tai jau palyginus monstras čia. Tarp tų, ką mačiau. Čia vietų upėtakiams slėptis tai sočiai. Šakų, medžių. O! Oi. Va, koksai. Atlėkė iš kažkur, tai iš po kelmelio. Bakstė. Tai duok, norisi gražiai iškabinti plauką. Oi, mažiuliukai. Ten turėtų būti jau tikrai. Šakų. Šakų tai tikrai yra. Pėtakio liktai nematyti.
braidžio į savo. Nes krantuoja tai tokie šabakštynas. Arba tu peliu savo brendi, visur negilu, visur gali savo drąsiai. Aišku, didelių pietakių nėra, visur smulkmė. Bet praktiškai po kiekvienu kas antro rasteliu. Guli, pakšt, išgazdini, pabėga. Bet mažiutėjų mažiliukai visi, tik bėgioja. Bet džiugu tai, kad jų yra. Opa. Džiugu tai, kad jų yra. Kad netuščiai. Gerai, dar pasivaikščiosim. Svarbiausia, ne visiški mažyliai. Baisiai išgražėja upelis. Labai gražu. Vaikščiok ir vaikščiok. Nu ir ką, kad jau tuoj trys. Ir ką. Tai namo reikės varyto. O taip dar norisi pašliaužiot. Gerai, dar paeisim biškį valandėlę kokią. Medžių tai yra nemažai. Eit praeit, pralyst. Labai mažai vandenuko. Labai seklu. Visur gylio nėra. Dėl to tik mažiukai didesni matomai išeina iš čia. Čia kokiais keturračiais išmalta viskas. Baisiai. Baisiai išmalta. Čia man reikia dar kažkur tai perbristi. Kaip čia seksis. Op. Op. Ar čia... Ai ne, gerai. Koja nelenda. Prabrisim normaliai. O, dar aš kabinom, aišku. Kaip ir viskas. Užtenka jau po trijų. Reikia važiuoti jau namo po truputį. Rytoj dar baigi. Tai va, tokia ta žvejyba, atsidariau tik tai šitam visiškai mažam upelį, truputį pagaučiau, mažiukų daug, upėtakiukų, bet prieit prie jų tai irgi yra ką veikti. Bėga lekia, kaip akis išdegia, baidosi kiekvieno į dugno stuktelėjimo koja, labai sunku prieit. Tai va, o aš ką... Namučio, lipuvo į kalną, sitraukiu žemėlapį, žiūri, kur čia patogiau pareiti. Ir tiesiu taikymu. Jei jau tai upė vingiuota, toli čia nenuėjau kokia bus. Iki 3 km, manau, ant tiesiosios. Fuh, šilta jau į vakarą. Ryte tai taip vėsoka buvo, dabar jau šilta. Tai va, tokia ta žvejyba. Jeigu patiko, spauskit laiką. Prenumeruokit, aišku, kanalą.
likit su manim. Jei atspėjot, kur aš čia blūdinu, komentarį rašykit. Jei ne, neklauskit. Gerai, čia pakau. Pasimatysim kitose žūklėse. Iki, bičiuliai. Ir čia ką veikt. Lemba, kaip viskas išrausta, iškirsta. Kirtimai baisinio dydžio ir tokie negražus. Nekirskit to miško. Kam jūs taip darot? Jeigu kerta kiti, ką mes jį kertam? Pasilikim savo. Ai, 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 ai.